Laida Reidas pristato Kredito Unija Memelio taupomoji kasa. Visų rūšių kreditai įmonėms ir asmenims. Girtas džipo vairuotas taranavo akmenį, ant kurios sėdėjo motina su vaikais. Girtas vilkiko vairuotas po avarijos pripūsnė mažas promilės, o juk jis važiavo į darbą. Tačiau nereikia gerti, kad miesto gatvėse sukeltum štai tokią avariją, arba štai tokią, per kurią sužeistos dvi merginos. Visa tai šiandien 15 minučių po 8 valandos vakaro per Baltikum televiziją. Pirma avarija. Pirma.